Kai man liūdna. Kai man liūdna, atrodo, kad viskas išblukė. Pasaulis tapo pilkas, apniukęs ir darganotas. Kai man liūdna, galėčiau verkti ir verkti. Tiek verkti, kad visa patvintų. Tuomet noriu tik griūti į lovą, užsitemti ant galvos anklodę ir taip lindėti, kol išblės liūdesys. Labiausiai nuliūstu, kai girdžiu mamą ir tėtį barantis. Arba kai sergu ir jaučiuosi paliegęs. Arba kai netenku to, kurį myliu amžiams. Nieko blogo leisti sau paliūdėti, bet su kuo nors pasikalbėjus, liūdesys turėtų atslūgti. Kartais tereikia pasidalinti savo jausmais, kad pasijustum geriau. Kai nuliūstu, stengiuosi pasilepinti ir pradžiuginti save. Mėgstu pamirkti putų vonioje arba pasiklausyti mėgstamiausios muzikos. O kartais, kad pasijusčiau geriau, pakanka pabūti su draugais ir šeima, net jei neturiu ūpo šnekėtis. Bet pats nuostabiausias jausmas apima, kai mane myliai apkabina ir sušnapšta: viskas bus gerai. Ir tikrai tuomet tampa viskas gerai.